Kurdamas ankstesnes video serijas, kaip reikia programuoti automodelius su HTX pultais, aš pristačiau idėją apie 3 svarbius puslapius. Tai yra inputs puslapis, kur mes įvedam valdymo komandas, inputs įvestys, įvedam modeliui komandas. Tokia logika. Tada yra puslapis miksų, kur miksuojam, maišom kanalus, jeigu reikia. Ir yra outputs puslapis, kur mes apribojam servo mechanizmus, signalus servo arba keičiam jų kryptis, invertuojam. Ir tam video aš kaip paprasčiausią kelią parodžiau, kad servo eigą galim apriboti, sumažinę svorį, koeficientą įvesties languose. Tai yra štai steering, vairavimo įvestis ir jinai yra ne 100%, o 65%, vadinasi, vairo svirtelės pilnas pasukimas tik 65% servo eigos sukurs. Bet servo eiga priklauso ne tik nuo svirtelės pasukimo, bet ir nuo miksų. Tai jeigu mes eksperimentuosim, darysim miksus, tai realiai prie pilno svirtelės pasukimo, kuris sukuria 65% servo mechanizmo eigos, mes galim sumiksuoti, sudėti kartu tuos ir išėjimas antras, kuris eina į vairo servą, eina, vis tiek gali pasiekti 100% ir sukurti laužimą servo mechanizmo perkrovą. Dėl to norėčiau parodyti išmintingesnį variantą, kuris apsaugos jūs nuo klaidingų miksų. Nes realiai, kol miksuojam kanalus teisingai, problemų jokių niekada nekils, serva vis tiek judės tik 65% vairo pasukimo. Tik tai blogai atlikti miksai gali priversti servo mechanizmą judėti daugiau. Gal visgi reikia nuo pačių pradžių pradėti modelį kurti teisingai, kad nesusikurt problemų. Tai įvestį vairo palikime su pilnu svoriu 100%. Štai palikim 100%. Vairo eiga yra 100% tiek įvesty, tiek miksuose, tiek ir išėjimuose. Ir vienas teisingiausių būdų būtų servo mechanizmo eigą apriboti išėjimuose, nes tai yra iš 3 langų paskutinis. Mes įvedam, sumiksuojam taip, kaip mums reikia, ir išvedam jau konkretų servo signalą. Tai čia yra paskutinis butelio kaklelis, kuris nepraleis iš ankstesnių puslapių nieko virš tų ribų. Todėl vairo antram kanale yra žymiai teisingiau minimalią vertę uždėti 65 į kairę ir 65 65
į dešinę. Matot, čia net yra privalumas servo mechanizmą apriboti šioje vietoje, nes į dešinę ir į kairę mes galim apriboti skirtingų koeficientų, jeigu, tarkim, mūsų važiuoklėje yra asimetriškai ir skirtingus pasukimus leidžia į skirtingas pusės. Tai dabar mano vairo serva visada bus apribota ties 65%, nesvarbu, ką aš miksuosiu ir nesvarbu, ką aš svirtelėmis įvesiu. Tai čia yra teisingiausias būdas. O tas prieš tai rodytas praeitame video yra greičiausias ir paprasčiausias, nes automobiliuose jūs retai kada sumuosite šitus koeficientus, kad viršinti eigą. Čia mes tiesiog mygtuko pagalba naudojam tik šį 100%, tik tai šį arba tik šį. Lėktuvuose gal svarbiau šis aspektas, nes tenai vienu metu gali būti aktyvios net ir kelios eilutės. Pirma eilutė pridedama prie antros eilutės ir 65 plus 65 jau gali būti prašoma iš servo maksimalios eigos, kiek tik jinai gali. Ir šiuo pažangesniu atveju servo jau jos neatiduos, vairo traukių nelaužys, nes yra galutiniam taške apribota ties 65%. Šiame modelyje, kadangi aš nenaudoju dual rates, tai dvigubų eigų vairui, ir nematau ateityje prasmės naudoti dvigubų eigų, naudoju tik tai skirtingas eigas gazui, kad sulėtinti modelį. O vairą visada noriu, kad jis liktų pilnos eigos, tai gal aš net panaikinsiu šitas eilutes, kad jos nesimaišytų čia man po akių, nes jos realiai jokio efekto neduoda. Ką aš su mygtuku be pasirinkčiau, visą laiką tas pats koeficientas. Čia tos 3 eilutės tik dėl demonstracinių tikslų buvo sukurtos praeitą kartą. Tai palaikau mygtuką, pasirenku ištrint, palaikau, pasirenku ištrint, o čia būtinai išjungiu mygtuko opciją, kad šie eilutė būtų aktyvi visada, nesvarbu, ką aš be pasirinkčiau. Taigi dabar mygtuko pasirinktą padėtį indikuoja paryškintas tekstas, šriftas. Tai dabar yra aktyvus vairas 100% su standartinė eksponentė 30. Eksponentė tai sušvelnina vidurinę vertę. Ir 100% gazo. Sumažinau 60, vis dar aktyvus vairas. Ir sumažinau maksimaliai gazą ir vis dar aktyvus, nes mikse ištryniau mygtukus. Taigi dabar mygtukas valdo tik tai gazo maksimalias vertes, o vairo vertė išlieka nekintama. Tai va dabar jaučiuosi ramus su tokiu modeliu, preciziškas, gražus, racionaliai suprogramuotas. Inputs langas, įvestys žmogaus, vairas, gazas, įvestys, tada miksuoju. Tai čia tiesioginė ta žodžio prasme, aš nieko nei sudedu, nei atimu. Mano miksai yra naudojami tik tai skirtingus koeficientus pririšti prie skirtingų mygtuko padėčių. Nu ir servo mechanizmo išėjimai, tai yra pats galutinis butelio kaklelis, kuris nustato jau visiškai kietai, kas išeis iš servo išėjimų. Servo signalai kaip atrodys, tai jų kryptys ir maksimalios eigos, centrinė padėtis.